Ir dabar atsimenu, vaikystėje tėvelis ateidavo vakarais, atsisėsdavo prie mūsų su broliuku lovelių ir ilgai pasakodavo pasakas, padavimus, sakmes. Man turėjo milžinišką įtaką ir jo pasaulė žiūra, ir žinios, ir ypatingai jo ta gili širdgėla dėl nykstančių kultūros vertybių, dėl noro išsaugoti ateities kartoms. Jis buvo iš tų romantikų ir idealistų rasės, iš nykstančios rasės. Ir visos jo idėjos labai užtekdavo daugybę menininkų ir daugybę kūrenčių žmonių. Pasikonsultuodavosi rašytojai ir dailininkai ir kino kūrėjai dėl baltų pasaulė žiūros. Jis visiems labai nuoširdžiai padėdavo. Labai sunku susitaikyti su praradimu, nes aš manau, kad tai svarbiausias žmogus mano gyvenime buvo ir pasilieka. Pagal mūsų žmonių ir mitologijos išmintį, išmintis pasaulio yra sukaupiama senatvėje. Yra pradžia ir yra pabaiga. Išmintingi dievai yra tie dievai, kurie yra seni. Kurie yra seni. Mūsų toks senas dievas, tai yra požemio dievas. Tai yra slibinas, tai yra iš dalies žaltys, tai yra mūsų velnės. Paprastai dabar visi tą velnią supranta tokį krikščionišką, kaip piktą dvasę. O jis iškėlė, kad velnės ir vėlė yra tas pats, kad čia yra tik tai krikščionybės įtakoj tokį blogą bruožą įgyjo senovėje, jis buvo teigiamas herojus. Kartu su praradimu senojo to laiko supratimo, mes prarandam ir visą tą senąją pasaulėjautą. Ir užtat mes per daug imam įprasminti tuos dalykus, kurie iš tiesų nėra gyvenime prasmingi. O tų tikrųjų vertybių kartais net ir nebepastebima. Mitologija tam ir yra reikalinga, kad tai yra sistema, pagal kurią žmonės pažįsta pasaulį. Atvirkščiai galim pasakyti priešingai, kad pažindami pasaulį žmonės iš dalies sukūrė mitologiją, panaudodami ir antgamtinį, transcendentinį patyrimą. O dabar šitoj sistemoje, klasifikavimo sistemoje, turi labai griežtą vietą kiekvienas objektas. Ir žmonės, ir dievai, ir gyvūnai, ir augalai. Ir čia visiems daug yra turbūt žinoma tokia net banali tiesa, kad žmonės irgi atatinka dievus. Ir būtent moteris simbolika atatinka žemiškųjų dievų ir deivių simbolika. O vyrai yra siejami su dangaus dievais, yra siejama su perkūnu. Raitelis ant žirgo, tai yra vyras, o tai yra perkūnas, tai yra dangaus dievas, tai yra karys ant žirgo, tai yra vytis. Mitologinis lietuvių sakmių pasaulis, štai nuo ko pradėjo Norbertas Vėlius savo lietuvių mitologijos studijas. Po to sekė senovės baltų pasaulyje žiūra,
kuri nagrinėjo žemės, dangaus ir požemio santykius. Sakyčiau, kad Norbertas Vėlius elgėsi nepaprastai nuosekliai nuo velnio, nuo kaukų, nuo aitvarų, nuo pagrindų pagrindo, kėlė žvilgsnį vis aukštyn ir aukštyn. Pa šito darbo, kurį jis pats sukūrė knygas apie mitologiją, jis dar turėjo idėją ir pradėjo ją įgyvendinti lietuvių mitologijos šaltinius. Jis ieškodavo žmonių, kurie gali versti iš lotynų, iš vokiečių kalbų, tuos senoviškus, prieš kelių šimtus metų parašytus tekstus apie senovės lietuvių mitologiją. Nebeatsiranda tokio žmogaus, kuris lygiai tokį pat darbą testų, kaip jis ką tęsė, nes kitų jau jaunųjų tyrinėtojų pažiūros truputį skiriasi jau. Ir jie, žodžiu, ne dėl pačių mitologijos tų šaltinių, bet dėl mitologijos aiškinimų. Jūs pažiūrėkit, kokia pagarba yra skiriama mirusiesiems. Mes gyvenam mirusiųjų gyvenimą. Mes būtinai norim, kad mirusieji būtų palaidoti čia pat, šalia mūsų namų esančiame netolimame kaimo kalnelyje. Tos kapinaitės yra namų dalis. Ir mes iš mirusiųjų prašom palaimos, prašom gyvenimo. Mes jiems melgiamės. Mes juos sudievinam. Visame pasaulyje keičiasi žmonių bendravimo normos, etika, moralė. Ir vis tik, man atrodo, kad žmonės vis tik blogėja. Tada, kai žmonės laikėsi etninio bendravimo normų, kai buvo tai privalu, kai būdavo pasmerkiama bendruomenės už tų normų pažeidimą, tada ir klestėjo didesnė dora, didesnis savitarpio susiklausimas, buvo gražesnė moralė. Ir dabar žmonės tampa prastesniais, kadangi įsigali civilizacijos jau sugadintas žmogus, nebesilaikantis tų prigimtinių savo normų. Jis buvo etnologas iš Dievo malonės, nes sugebėjo, pradėdamas savo darbą kaip tautosakos rinkėjas, folkloristas, iš nedidelių sakmių, iš padavimų, iš legendų tų trupinėlių surinkti ir suklijuoti labai tokį svarbų ir didelį reikšmingą
senovės baltų lietuvių pasaulėžiūros modelį. Ir štai, reiškia, tada mums atsiskleidė visuma, kaip mūsų labai tolimi protėviai įsivaizdavo pasaulį, pradedant nuo pačių aukštybių, nuo kosmoso dangaus šviesulių, iki kasdieninių darbų, iki kasdieninių rūpesčių. Būtent čia prasideda etnologija. Norbertas Vėlius buvo pirmasis, kuris šitokiu požiūriu pažiūrėjo mūsų folklorą. Vėlius является продолжением... Москвитис академикас Владимирас Топоровас, жимеусас пасаулас лавистас и балтистас. Велюс тай сеносос традициос тесеяс, бет шендениниси аукштумосе. Лабай сварбу, кад Велюс нагринеио темас, курios buvo непопулярios ir nesveikintinos Lietuvoje sovietinės okupacijos epochoje. Velius, kaip kiekvienas didelis mokslininkas, savo šaknėmis įaugėsi tradiciją ir tęsantis jie geriausia savo prasme. Kai kalbame išėjų žmogui, kalbame apie asmenybę ir sakome, kad nėra nepakeičiamų žmonių, tai aš drįščiau sakyti, kad Vėliaus niekas iki šiol nepakeitė. Štai jau tiek metų neturime jo savo tarpę, jo vietos neužėmė, neatsirado etninėje kultūroje tokio autoriteto, kuris sugebėtų padaryti tą, ką padarė Vėlius. Tik dabar suvokėme, ko netekome. Ir kad iš tiesų yra tokių asmenybių, kurių niekas negali pakeisti. Tautosaka ir mitai tai žinia ateities kartoms. Vėlius šį laišką perėmė, iššifravo ir įdavė mums. Jo dėka lietuvių religijos ir mitologijos tyrimai egzistuoja. Jo dėka jie turi ateitį. Kokia ji bus, nuo jo nebepriklauso.